Sveiki visi, su jumis Darius ir šiandieną mes žaidžiame nuotykių žemėje. Taigi, šiandienos darbai yra susiję su švyturiu, taigi pradėsime, o žiūrėkite, lėktuvas skrenda visai neblogai. Tai šiandieną statysime švyturį, bent jau mėginsime jį užbaigti, nežinau kaip mums tai gausis, bet aš esu padaręs dar šiokių tokių pakeitimų pačiame name. Tai jau po praeito epizodo aš pradėjau tvarkyti čia namus, bet dabar dar labiau aptvarkiau juos ir žiūrėkite, kas naujo atsirado. Tai va šioje vietoje papačia yra didelė ertmė, kadangi turiu beaconą, tai labai nesunkiai man buvo pasidaryti labai didelę pažyminę erdvę, kur užsisodinau medžių, tai va čia visur yra užsodinta daug medžių. Ir aš tiesiog jos farminu dabar, nes pastebėjau, kad man auk medienos trūksta, tai vat ateinu, medį nukertu. Šiaip turime pluginą įsirašę dabar, kad jeigu visą medį nukerta, tai iš karto lapai nukrenta. Bet kadangi ten labai daug medžių saugia, tai taip greitai nesigauna. Štai vat tiek iš jūsų jau medienos esu prisirinkęs, tai jau, kaip sakoma, esame į ateitį pasiruošę stipriai. Taigi, nuo ko aš noriu pradėti, man reiktų pirmą gauti tamsios medienos, tai yra, pasiimam bakį. Bakas keliaus kartu su mumis šiandieną. Ir mums reikia Dark Oak. Ir tiesą sakant, va toksai dalykas auga štai ten. Tai aš realiai keliauju pas prefikso ir paimsiu keletą medžių tokių. Ir ar aš turiu valtį? Ne, neturiu. Tai va taip, džiugis atėjo su Herobrine skinu ir aš tai pamačiau. Pagautas nusikaltimą vietoje, džiugis. Nu jo, man taip atrodo, bakis nelabai su mumis dabar plauks šitaip, tai jisai tiesiog vėliau atsiteleportuos. Turėtų. Jis tiesiog dingo. Gerai, aš jau nuėjau čia prie medžių, bet aš kol kas dar bakio nematau. Ne, bakį, kur tu? Eina savo, bakio nebėra ir dar pradėjo taip liūdnai žaiboti. Tai, aš greitai nubėgu ko gero pas prefiksą ir pasiemu iš jo... Man taip atrodo, jis turėtų turėti šitų tamsių seplingų. O, žiūrėkit, prefiksas turi katę. O, ir šunį turi. Aha, prefiksas turi tik tais 3 seplingus, tai man taip atrodo, man pačiam vis tiek reikės eiti gauti. Jo, vien žodžiu, labai negerai. Aš nukirtau prefikso medį. Jisai net nedavė seplingų. Jis nedavė man seplingų, jis vieną seplingą man tik tais davė. Ir aš bakio neturiu, aš galvoju, gal tiesiog varau tada gelbėt bakį. Štai ir bakis, matau, o eina savo, jis visą laiką plaukia link mūsų. Bet jis yra prie... Eina savo, kaip man lagina, man reikia perjungti Minecraftą. Bet man taip lagina Minecraftas, nu jo, šitam snapshot'e kartais būna, kad pastringa. Tik tais aš turiu tą lanką paimt vis tiek. Gerai, bakį reikia tiesiog paimti ir prišvartuoti. Na. Ko neįlipi? Ko neįlipi? O, įlipo. Geras. Woo. Gerai, tada mes plaukiame link... O, tiesą sakant, aš kiek pamenu... tamsios medienos miškas yra lygi šiaurė, štai ten. Taigi, miškas rastas. Matau jį. Yra labai didelis šitos tamsios medienos miškas ir čia prisirinksime to medžio. Štai ir visi nukrito lapai staiga, kai iškirtam visus šitos medžio blokelius. Reikia susirinkti seplingus, bet to, mes dabar esame serveriai, kur yra sudėtingi monstrai, tai mums reikia labai labai saugotis, nes gali būti labai labai pavojinga. Ir dabar naktis ateina. Va, sugalau geresnį būdą. Tiesiog į antrą ranką įsidėsiu torčą. Ir kadangi turiu Optifine'ą, tai su Dynamic Light, man iškart šviečia, tai truputį. Bent per video matysis, ką aš darau dabar. Gerai, visai neblogai. Beveik 2 stakai tos medienos, 6 seplingai. Tai dar nukirsiu vieną medį vien tik tam, kad turėčiau 8 seplingus. Ta gerai. Kažkas serverį nusprendė imti ir pramiegoti, tai yra džiugis. Kadangi dar neišjungiam to dalyko, kad negalima serverį pramiegoti, gal ir visai neblogai, man truputėlį dabar pagelbės. Kol dar galima tai daryti serverį. Pamiršau, kad bakis yra prirakintas į šitą valtį. Štai ir turime, susirinkau viską, ko reikia. 12 seplingų, beveik 3 su viršum stako medienos, galime keliauti namo. Tik tais aš kažkaip nematau bakio. Tam, kodėl tas šuo taip keistai veikia? Oh my god. Kaip zombis greit bėga, aš einu, man taip atrodo.
Aš nesuprantu, kodėl bikas neseka manęs. Jis ką gal irgi, kai saulė patekė, ištirpa tiesiog. O. Oh. Jis nusprendė imti ir atsisėsti. Neblogai, bikį. Štai, ir jis sodinam į čia. Damn, o man reikia nepamiršti nešiotis šitą lasą, kad galėčiau jį pririšti ir nusitemti, kai kur reikės. Bakį keliaujame kartu. Pasiėmėm visus daiktus. Aišku, bakis kaip... O, pareina. Geras, bet aš ir vėl pamiršau šniūrą pasiimti. Nu, jisai pareina. O, atsiteleportavo. Gerai, tinka ar taip. Taigi, pradėjau statyti, padarėme štai tokią formą. Ir man taip atrodo, kad atrodo kol kas nelabai gerai, tai reikės eiti toliau statyti. Atrodo truputėlį, galbūt jisai ir per mažas. Ir aišku, dar čia tik tais pusė jo, čia tik tais pusė. Iš karto matau, kad man trūksta glaustauno, nes pats viršus tasai šviečianta dalis turėtų būti didesnė. Ir man taip atrodo, man iš to dark auko reikia dar po akmens iš karto, kad jisai dar paeitų dark aukas, nes ne, turėtų būti, manau, tarpas. Jo, pragarai įdomus toks dalykas yra, kad mes pradėjom savo tą sponą didelį kurtis bendrą ir... Dabar tiek pasudėtingėjęs yra neferis, kad dažnai daug kas ten miršta. Ir aš tiesą sakant neįsivaizduoju, ar jie ant manęs užsipuls ar ne. Na, kol kas neužsipuola, tai gal ir neblogai. O, žiūrėkit, šiaip... Čia net nenurinko niekas. Tai aš tada gal imsiu ir paimsiu štai šioje vietoje. Eina savo, mumis puolo. Ir mumis dabar pradės pulti visi jie. Eik tu savo. Nežinau ką daryti. Aš gavau 22 dar. Gerai. Melskimės, kad tiek užtektų. Ir kad galėčiau dabar pakilti viršų. Eik savo, aš abejoju. Eina savo. Eik tu savo. Kas ten? Eik tu savo, kaip man dabar grįžti iš čia? Oh my god, dar šitas net ten. Gerai. Pastatom dar iki viršaus ten. Turiu užmušti šitą, nes man šitas problema bus. Oh shit. Mani kažkai nematomi zombiai kerta. Eina savo. Gerai, beveik visus iššaudžiau. Matau net ir slime šitų magma krymų. Mėtosi. Man tik tai svarbiausia, kad... nepavyko. Man svarbiausia, kad pigminai neužkristų ant manęs. Gerai, kad turiu dar vieną šitą... obolių auksinį. Gerai, vien žodžiu. Aš turiu golden apple. Pasiemu šitaip. Gerai, kol kas problemas nėra, mano... Tik tais, kad mano šitas... Gerai, turim iškirsti čia. Uhuhu. Gerai, bėgu link savo portalo. Link čia turėtų parvaryti. A, visai nedaug, normaliai viskas. Dar net galiu susirinkti lūtą. Au, vis daugėja. Au, ir labai artėja greitai. Damn, jie tikrai greit bėga. Taigi, saugiai, grįžome, einu aš... Toliau statyti švytorio. Nu jo, ką aš dabar statau ir kur esu yra labai rizikinga. Nes jeigu čia jau kriščiau, tai kriščiau gerai. Taigi, skrendu, žiūriu kaip atrodo iš šono. Ir labai šiaip sunku pamatyti kaip jis atrodo. Matau keletą patobulinimų. Tas be to, ratas apačioje stono yra tiesiog, kad aš galėčiau užlipti. Ir... Įsivaizduoju labai gerą patobulinimą, ką jam galiu pridėti, kas žiauriai pagražintų viską. Tai pakeisim šiek tiek dizainą dabar. Taigi, pirmasis dalykas, kad vis dėlto ir kampus uždėsiu su geltonu stiklu. Ir štai vėl pradėjo man lagint Minecraft'as. Eina savo, koks Java versija labai užknisa. Pabūnė, pažaidė ir pradeda po to lag spikinti ir turi visą laiką restartuoti. Nepatinka man. Realiai, ką mes darome? Aš einu į štai čia.
Štai čia, štai pakilo ant šito savo rato. Ir šioje vietoje mes įdėsime vis dėlto, kad susijungtų šitas... Štai va šitas žiedelis, tai galiu jisai susijungia ir jisai mums bus geras pamatas padėti akmeninius stulpelius, akmeninius rėmus, laikiklius, kurie atrodys daug masyviau ir manau iš karto pagražins ir suteiks fainą formą mūsų visam švyturiui. Tik tais, kad tai padaryčiau, man reikia nuglaidinti į namučius. Štai ir turime greitą patekimą. Ir realiai man tik reikia pjaustimo. Štai. Štai, tik tais abejoju, ar man tiek užteks. Aš dabar visus pasidarau, man nieko nekainuoja realiai. Oh shit, eik sau. Eina sau. Wow, bet čia tai ir protingoliai surasti. Surasti ir kempint mano praėjimą, wow. Gerai, dabar reikia nusileisti tiesiai ant šito. O, geras, pavyko, super. Gerai, nugriauju aš viršuje visų scaffolding ir uždėsiu per naują. Ir nusprendžiu, o labas Bucky. Nusprendžiu juos uždėti tiesiai ant švyturio tos linijos. Dėl to, kad pirmą jį galima dėti, nes šiaip turi būti, beaconas turi turėti tiesią liniją į dangų, tai scaffolding tinka. Ir galiu turėti grinai skilimų šito švyturiu. Ir antra, aš patekti ant pačio stogo galiu tik tais pro šią vietą. Tai mes realiai su scaffolding visą laiką ir turėsim tokią kaip ir liftą. Va matot, dabar kylo visiškai vidury šito. Ir dar net į viršų pridėjo. Tai šitą ko gero nuimsiu. Ir šitą paskutinę galiu nuimti. Super. Ir man dabar liko čia tik tais rasti... Štai. Rasti šitą uždėtą. O, man taip atrodo, jo, mane gaudo... Eik tu savo, kiek jų daug. Labai negerai čia. Na ką, užsilipam ant viršaus ir mėginam apsiginti nuo jų. Jei, štai visus tris iškirtau. Super, dabar mėginu aš vėl... kažkaip pasiekti ir padėti. Aha, čia esu padėjęs. Čia reikia. Oh, damn. Greuna šitą ir mane mėgina atakoti. Gerai, kad tai buvo vienintelis, nes būtų tikrai numetęs nuo švyturio dabar. Oh my god. Žiūrėkite, aš nuskridau. Aš nuskridau pažiūrėti švyturio iš toli. Ir mane monstrai iš taip toli žudo. Tai taip ir padarom. Apšviečiu šitą salą tiesiog. Kad daugiau mūsų nebikirstų čia. What the hell? Kaip jisai iš anksto pradeda degti jau. Oho, geras, dabar taip padaryta, kad net ir šitie gali, eiktų savo, gerai, man labai pavojinga čia. Net voras paprastas gali užnuodyti, wow. Taigi, pagaliau ramiai galiu savo pažiūrėti, ne, vis tiek negaliu ramiai pažiūrėti. Dar šitą reikia iškirsti. Aik tu savo, kokie jūs stiprus. Taigi, jau tikrai ramiai galiu pažiūrėti švyturį ir aš manau, kad rezultatas yra geras. Vau, visai neblogai. Aišku, mes pastatėme tik tais viršų, liko apačia. Štai čia turime štai tokį švyturio šviečiančią dalį. Kas visai šiaip fainiai, kad nuo geltono to stiklo atrodo, kad jisai glowin arba išties, kad šviečia kažkas panašaus. Tai visai neblogai, manau, atrodo palyginus su pačiu, ne, pačios proporcijos. Ir dar aišku įdomiai bus pažiūrėti, kaip atrodys apačioje visas šitas dalykas. Šiaip aš dabar pagalvojau, jūs pažiūrėkit, visa šita sala, ant ko yra šviturys, na, iš esmės čia atrodo irgi tokia apvali, tai kas jeigu aš šitą namuką irgi darėčiau apvalų, tada pamėginčiau ir salą šiek tiek praplėstis apvalinti ir tada atrodytų, kad, na, tiesiog atrodytų daug masyvesnį švyturys kaip vientisa kažkokia forma, tai gal ir visai neblogai reikės pagalvoti, bet jau šiandieną mes to nebestatysime, tai šiandienai tiek užteks, mažai po truputėlį, mažai žingsniais, dažnai mes keliaujame link
pabaigos šitos salos ir ties naujų dalykų ir smagių dalykų. Taigi dėkui, kad žiūrėjote, su jumis buvo Darius, įvertinkit, kaip jums patinka šitas švyturys, įvertinkit šios epizodus. Nepamirškite prisijungti prie Discordo mūsų ir susimatysime vėliau. Iki.